Noriu pasveikinti jūs visus atvykusius į jubiliejinę, jau 25-ąją Kauno Viktoro Kuprevičiaus progimnazijos poezijos pavasarėlio šventę. Rytas. Jau rytas aušta. Kelkis. Saulė kieme. Rytas. Gražiausias, balčiausias. Tiesia tau ranką. Eime. Oras toks lengvas, grynas, žiedo bikelė gėris. Lyg sietynas vėdrynas, maudžia ranka paliesk. Rytas netrukus išaušti, eina viena gatve. Medyje čiulba paukštis,
Saulės tyliai žemę nusileidžia ir žvaigždės viena po kitos kyla į dangų. Ateina naktelė, kuri mus pašauks. Klausytis dainų iš sapnų šalies. Ten skamba pianinas, jo groja vienas pats mėnulis. Žvaigždynai linguoja į taktą, siaučia kalnai. Ir jausmai šoka kaip žiogai. Naktis lyg paveikslas, kur viskas gyva. Planetos, kometos, šoka dangui. Nurimk, paklausyk, jau skamba žvaigždžių sonata, lopšy tavo širdį. Rudenį žydėjai tu, visas pasipuošęs žiedlapiais, tave saugojau, rūpinausi. Atslinko lietinė, rėžianti žiema ir apleidau tave dėl kito medžio. Tu šalai visą žemelę, po stiprios ir siaubingos žiemos. Prisiminiau, kad turiu tave. Atėjusi, pamačiau tave sušalusi. Atsiprašau, kad žiemą nepamačiau tavo atvirų žaizdų, kai manęs to labiausiai reikėjo. Ežeras, tylus kaip miegas, vėjas paglosto man veidą lyg draugas, žuvys spindi po vandeniu, kaip žvaigždės sapnuose plyksi, dangus paliečia širdelę lyg mamos švelni ranka, visas pasaulis sustoja, kai širdį tik pusiausvyra ir harmonija. Ar ramybė tik tyla, ar paslaptis paslėpta spalvose? Čia niekas neskuba, neverkia, čia nėra nei skausmo, nei panikos, tik ramybė, tyli ir šviesi. Ir man atrodo, kad viskas yra būtent taip, kaip turi būti. Aukso karūnos, žvaigždžių šviesa, karalystė tyli sapne skęstanti, žalio miško glėbyje, tyloje, princesė laukia širdį sauganti. Riteriai žygiuoja, šarvais apsirengia, drakonas miega, ugnimi kvėpuoja. Meilė ir viltis spalvomis švyti, amžiną pasaką mums pasakoja. Saulė leidžiasi, auksu spindėdama, pasaulis mirga, spalvų gausa. Pasaka tęsiasi, niekad nesibaigdama, muzika skamba sielos džiaugsmu. Bijau aš vasaros karštos, jos skonis lyg tavo mintys šaltos. Kaip tu ir aš jaučiu tą vėją, kur meilė šnabžda kalba aiškiai. Žvaigždėmis tau laišką parašiau, debesų išgyja gaudau. Ore pūkų, siūlai kiekviena, tavo vardą išmizgu gryną. Svajonės keiskime kartu, pažadu gyvenimą šviesų lyg rytų. Iš jūros gelmių matau aiškiai, tam tu ir aš, viširdis laisvė. Pučia vėjas, banguoja jūra, ir jos bangos daužosi į riedulių sienas. Rieduliai dideli, apaugę samanomis. Aplinkui vanduo žiba lyg deimantai ant vandens paviršiaus, o bangos putuoja ir lekia, tarsi lenktyniautų, kuri greičiau pasieks akmenis. Ant vieno riedulio sėdi mažas vaikelis ir mėgaujasi minkštos pienės lapeliais. Kūdikiui nešalta, nebraižo jo kojų akmenys, nes ten, kur jis sėdi, visas paviršius žalia danga užklotas. Bangos nedaužo tik to akmens, ant kurio sėdi kūdikis. Jūros dvasia, kuri kalbasi su bangomis, neleidžia jiems net lašu paliesti to akmens. Danguje skrenda paukštis, lyg saugotų kūdikį nuo pavojų. Skrenda be jokio garso, kad neišgąsdintų vaikelio, kurį saugo jūros dvasia. Ir vėjas čia nepučia, kad nenupūstų pienės pūkelio, kuriuo džiaugiasi kūdikėlis. Žmogus ir driežas. Kartą gyveno toks žmogus. Jis visada viskuo nepatenkintas buvo. Ryte atsikėlęs skundėsi, kad veikia kompiuterio internetas, kad yra penktadienis ir dar, kad jis atsikėlė ryte. Žmogus papusryčiavo, nors jam viskas buvo neskanu, ir išėjo į lauką. Buvo nepatenkintas, kad šviečia saulė, kad jo automobilio numeris LL669, o kai pradėjo lyti, puolė bėgti namo. Žinoma, nepatenkintas. Jam bebėgant, prie akmenų iš kišenės iškrito jo naujausias Apple iPhone'as.
Jam nepatiko, kai jį nusipirko, nors jam nepatiko būti be telefono. Supykęs pradėjo spardyti akmenis. Kodėl tu visada būni nepatenkintas? Seniai nelijo, tai dabar žemę palaistas. O iPhone'as sudužo dėl to, kad per ilgai prie telefono buvai. Viskas į gerą išeina, kalbėjo ant akmens atsitūpęs Driežas. Žmogus nustebo, nes dabar Driežą retai sutiksi. O kad Driežas kalbėtų, grįžęs namo pagalvoja, apsvarstė Driežo žodžius ir pasistengė labiau džiaugtis. Ir naujo telefono nepirko, nes reikia ir gamtą pasaugoti. Laikas teka, rytas, diena, vėliau ateina vakaro tamsa. Žmogelis žiūri, stabdo laiką, bet juk jo mums reikia. Laisvai gyventi mums juk leidžia, svajonių siekti, nepaleisti. Mat žiūrėk, koks aukštas tu esi, iš viršaus žiūrėti tu gali, o vėliau nesigailėk, kad ėjai per tamsą tylą, koks stiprus esi, kad visą skausmą tu patyrei. Eilėraštis vadinasi Juozo Nekrošiaus eilėraštis Balta smiltelė, bet aš visada vadindavau Milžinai. Neamžinai gyvena žemė, gyvena žemė milžinai. Tu juk žinai, neamžinai gyvena žemė, gyvena žemė milžinai. Tik saulėje ir akių šviesa, tik tai žmonių širdžių tiesa, tik tai. Tu juk žinai, neamžinai gyvena žemė, gyvena žemė milžinai. Tu juk žinai, gyvena žemė, gyvena žemė milžinai. Tėvų daina skambi jauna, giesmė paukštelių amžina, giesmė. Gyveno toks medžiotojas. Jis buvo labai nuliūdęs ir vienišas, be draugų. Jis turėjo labai seną ir surūdijusią lanką.
Šaulys kiekvieną dieną eidavo po 50 kilometrų ir bandydavo susirasti bent truputį maisto. Miegodavo jis dažniausiai ant šiukšlių krūvos. Vieną dieną Šaulys atsibudo. Saulė švietė, Šaulys šypsojosi, jautėsi laimingas. Pagalvojo, kad jam jau nieko nereikia, bet prisiminė, kad turi keliauti toliau ir susirasti maistą. Ta pačią dieną jis nuėjęs 30 kilometrų išvydo labai didelį ir keistą kalną. Priėjęs prie to kalno, Šaulys sumanė užkopti jį. Užkopęs į kalną, nugriuvo ir iš nuovargio užmigo. Šaulys sapnavo didelį paukštį, kuris jį pačiupo su savo galingomis kojomis ir nunešė į dangų. Didelis gelsvas mėnuo išnyra virš jūros, nejudantis, bet gyvas, lyg stebėtų ne dangų, o mūsų mintis. Tyla apkabina mane, o vakaro ramybė leidžiasi ant tamsių medžių tolumoje, ant lankų, kurios vos kvėpuoja. Mažos žvaigždės spindi aukštai, lyg tylios mintys, išsibarsčiusios danguje. Balti laiveliai, lengvi kaip sapnai, plaukia be krypties, lyg mintys, kurių neišsakiau. O aš vis stebiu stovėdamas ant kranto ir jaučiu, kaip tyla manyje susilieja su mėnulio šviesa. Mėnuo žiūri į juos, į mane, ir mes visi laukiame ryto, niekur neskubame. Thank you.